aš kiaulytė Pepa. Tai mano mažasis broliukas Džordžas. Čia kiaulė mama. O čia paršas tėtis. Kiaulytė Pepa. Vėjuota rudens diena. Šiandien Pepa įsiruošė į parką. Vaje, kaip šalta. Tikrai žvarbu. Greičiau, rengiamės kuo šilčiau. Šaltom dienom Pepa su saviškiais maunasi kepures, rišasi šalikus, velkasi paltus. Uždengsiu stogą ir įsijungiam šildymą. Visiems šilta ir malonu? Taip, tėtuk. Tada važiuojam. Štai ir parkas. Mes jau. Valio. Mamyt, kodėl visi lapeliai raudoni ir geltoni? Nes ruduo, Pepa. Rudenį atšalo oras. Lapai pakeičia spalvą. O, kaip vėjuota. Pažaiskim, kad apšiltume. Dabar aš. O, ne ten reikėjo. Vėjas ėmė ir nupūtė kamuolį. Kamuolys kūdroj. Tuoj pasieksiu jį pagaliuku. Dar šiek tiek, tėtuk. Atsargiai, tėtuk. Nesijaudink. Dar šiek tiek ir ištrauksiu. Ar šaltas vanduo, tėtuk? Šaltokas. Vėjas kamuoliuką išpūtė iš kūdros. Pasisekė. Taigi, tai bent sėkmė. Vėjas tik stiprėja. Laikykit kepures. O ne, vėjas nupūtė Džordžui kepurę. Nebijok, Džordžai, tėtukas pagaus kepuraitę. Greičiau, tėtuk. Žiūrėk, ji medelį. Tuoj užlipsiu ir nuimsiu. Medelis per plonas, net laikys tėtuko svorio. Tai kaip dabar Džordžo kepurę susigrąžinti? Paprastai, papurtysiu medelį ir tiek. Na, gal šiek tiek smarkiau. Maniau, kad tik man tokie dalykai nutinka. Nešmaikštu. Mamyte, šiek tiek vis tiek šmaikštu. Na, gal šiek tiek. Tai kur ta kepurė? Ant galvos. Štai imk kepurę, Džordžai, ir šįsyk saugok. Vėjas nupučia nuo medžių visus lapus. Pažvelkit, aš net atsilenkiau nuo vėjo. Vėjas toks smarkus, kad net Pepa laiko. Vėjas smarkus ir Džordžą laiko. Tėtuk, pabandyk ir tu. Gal aš sunkokas? Nagi, tėtuk, pasistenk, taip linksma. Na, gerai. Vėjas toks smarkus, kad ir tėtuką laiko. Tai bent smagumėlis. Nagi, mamyt, pabandyk ir tu. Bet jei nustos pūst, aš pargriūsiu. Nenustos taip greit. Bet ėmė ir nustojo. Nejuokinga. Šiek tiek vis dėlto juokinga. Na, aprimo vėjas. Ką darysim? Ką labiausiai mėgsti žaisti? Šokinėti per purvynus. Bet kad nėra net balučių, tik daugybė sudžiūvusių neįdomių lapų. O ką galima su sausais lapais daryti? Nežinau. Ant jų šokinėt. Tėtukai patinka šokinėti po sausis lapus. Ir Pepai patinka po lapus šokinėti. Visiems patinka šokinėti po lapus. Pati geriausia rudens diena.